Crabby, bye. Iki, iki. Saulutė šviečia. Super. Atsisveikinam su Akipara Holiday Parku. 10 balų. Ta prasme, ir personalas, ir aplinka, ir visas bendras požiūris į klientą. Ir visi patogumai. O Akiparui čia nais, kaip matot, rūkas. Visų rūkas. Šiandien, kaip visą laiką, užsivėlinau išvažiuot, tai vlogą susimontavau, dušiukai šokau, kiaušinių išsikepiau, žodžiu, savo po truputį ramiai išidėjau, tai jau vidurdienis, bet rūkas jaučiasi ir matosi aplinkui. Gal dar čia dar nuo vandenyno biški pučia. Wow, čia tai gerai užsitraukė. Debesys. Jo, taip normaliai, normaliai. Nes šiandien va prieškais mane, tai kalnas yra. Matosi tik tais čiučiut viršūnėlės. Eik tu savo. Paskendęs rūke miestelis. Vasara atėjo ir prasidėjo. Tere, tere, tere. Vasara atėjo ir prasidėjo. Vasara, hebrytė, bum! Tu turi, turi. Liepos vidurys. Tai jeigu mūsų terminai sakytume, tai kas būtų, kas šiandien gruodis, kas būtų sausio vidurys. Sausio vidury plus 21, vat. Jeigu būtų Lietuvoje, tai va čia tokia žiema. Bet aišku, čia šiaurė. Čia jau, sakykime, šilčiausia zona, kur tik gali būti visoje Zelandijoje. Nes jeigu dabar pagrįžtume, nu, tarkim, į pietus prie Kuko kalno, tai ten jau ir taip diena 7, 5, naktį minus 2, minus 4. Tai tas skirtumas šiaip visai toks nekuklus yra. Nors oro linija, jeigu brėžtume nuo čia iki Kuko kalno, tai kiek čia būtų kokia, nežinau, porą tūkstančių kilometrų. Gal net mažiau. Nelabai dabar įsivaizduoju, kai nevažiavau oro liniją, o palei pakrantę, tai biškai sudėtinga skaičiuoti. Bet jo, lafa. Šurtukus reikia šauti. Palmytės auga, bananai auga. Viskas žydė. Tai vasarą įsivaizduoju, čia tikrai kepiklėlė tokia. Bet kadangi prie vandenyno, tai gal biški tokios gaivos irgi yra atpučia. Cape Reinga, jau čia tas paskutinis miestelis. Ir tada dar truputis ir jau šiauriausias taškas. O, ir McDonald's. Žodžiu, visko čia yra. Juda link 9 Mile Beach. Čia yra tokia viena zona, kur 90 mylių tu gali su automobiliu važiuoti palei paplūdimį. Ne tai, kad palei paplūdimį, o paplūdimiu. 90 mylių visiškai su mašina, džipu, nesvarbu, lengvaja. Autobusu gali. Jo, tai čia tokia gan populiari vieta, daug kas ten prasilekė. Man mintis irgi buvo biški pravažiuoti juo, bet aš kaip vakar va į tą paplūdimį važiavau su savo tuščiu dviračiu. Viskas minga ten, nepamenu visiškai. Per toks minkštas smėlis, mašinom okei, bet dviračiui tai pakratas, tai tuo labiau. Čia reikėtų rimtų padangų platesnių, tai tada pavažiuočiau. Tai aš išlysiu biškį iki to paplūdimio apsižiūrėti, bet pačiu jo nepaminsiu. Lights on and be seen. Jei aš neklystu, Zelandijoje dar nėra įstatymo, kad
bent jau kiek man pasirodė, kad visą laiką būtų šviesos įjungtos automobiliuose dieną naktį. Jie tik vakarai įsijungia. Tas truputį keista, bet gal aš čia klystu. Bet jeigu čia tiesa, tai toks atrodo prasilenkia su realybė. Taip, būkite saugus kelyje, tų ženklų visokių pilna šinais. Tikrai daugiau negu Lietuvoj dėl to saugumo keliuose. Bet nėra taisyklės, kad dieną turi būti šviesas įsijungęs. Tai jeigu jau eini ant tokio maksimumo dėl to saugumo, tai jau ir padaryk taisyklę, kad šviesas būtų jungtas. Mes tau senai Europoje su šviesom važinėjom. Visą laiką, čia nais, man atrodo, to nėra. Nu ir šitas keliukas panašu, kad ne kemperiams. Ne... Neleidžiama. Nu ką, važiuojam. Į Dzūkiją. Smagu tai paskraidyti su dronu, bet bliambački vos nesudaužiau aš jo. Šiaip labai rizikinga to sekimo funkcijos. Esmė tame, kad kai dronas pradeda tave sekti, jisai jo sensoriai nelabai bereaguoja. Nežinau iš priekio ar iš galo, bet šoniniai tai tikrai nereaguoja, todėl jeigu mano atveju, kai dabar čia važiuoju iš to keliu, jeigu dronas pradeda keis krypti, tai čia jau prasideda medžiai. Ir jis tų šakų nemato. Tai, ta prasme, dabar nuleidau droną. Dar va, gyvas. Tai jis taip pradėjo sekti mane šonu, jau ne iš galo, ar iš priekio sekti, o šonu, va tai va, skrist. Ir jis tai skrido realiai tarp va šitų dviejų, šitos ir šitos. Ir taip įskrido ir pradėjo jau brūžinti. Aš tik greit sustojau. Dviratį. Žiūriu, dronas irgi stovi, išjungiau sekimo funkciją ir tada po truputį išskridau. Bet jo, varelė, jeigu didesnis greitis, bum, kažkur kalą, bam. Tai čia dar to šakos tokios, sakykime, minkštos, bet aš esu ir bažnyčios kampą kalęs, taip dronas skrito. Tai žodžiu, su sekimo funkcija reikia atsargiai labai, kai kalba eina, kas yra aplinkui kelio. Aišku, čia nais platus žvirkelis, tai kaip ir visai nieko. Bet šiaip stengiuosi tokias sekimo funkcijas daryti, kur visiškai atviras kelias ir aplinkui laukai. Jokių elektros tinklų, laidų, tada saugu. Jeigu ir dronas aplinkui tave sukasi 360 laipsnių, jisai nemato tų laidų ir gali kabinti, todėl reikia atsargiai. Bet kažkaip žiūriu, čia tas dronas gerai skrenda prie manęs, tai kaip ir netolsta į tą mišką. Nes kartais būna, jeigu padidini greitį pat savo ir kad tu taptum drono objektyve,
Ir jeigu dronas nesuspėja su tavim tavo greičiu, tai jisai tiesiog tolsta. Tolsta, tada tu tampi jo objektyvį ir jisai toliau tave filmuoja. Bet kai tolsta, automatiškai tolsta į medžius ir tada būna bam. Tai žodžiu, jo, tokie niuansai. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. What it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Kur tu čia taip? Tomu čia laukiniai ar pabėgė kažkur? Geras. Na ką, man į dešinę, bet nusukam dar į kairę. Tuo privažiuosim tą papildymį, žymųjį. Pasidarysim ir grįšim čia nais. 90. Mylio papildymys. Tikiuosi, aš čia pavažiuosiu. Smėliukas mėto. Nu taip labai atsargiai. Fainas pušinėlis, jokių tvorelių. Pagaliau tokia laisvė jaučiasi. Gaila, kad tiek nedaug jo Zelandijoje. Kur galima šitai va pasukti šoną ir eiti kiek akis mato. Ekstra kalorijų. Viskas, sustojau. Jau čia niekaip. Sminga dviratės batai. Palieku čia. Pasiėm piniginę. Man pažiūrėt bangų. Ir tu papildinę. Nes kaip ir pagal mapsą, šitas keliukas veda į papildinį ir nuo čia prasideda važiavimas ta kryptimi toliau į šiaurę tos 90 mylių. Teoriškai. Gal čia tik tai skambus pavadinimas 90 mylių. Bet į žemėje upę matės, kad tikrai ilgą juostą galima važiuoti. O. Nu, geras. Tikrai galima lėkti čia su mašina drąsiai. Nu, saulutį išraižytą. Gali važiuoti kiek nori. Ir leidžiama, tai čia nėra tai, kad kažkoks savivaliavimas su to automobiliu važiuoti. Net per Google Maps'us yra nupiešta trasa. Aišku, reikia žiūrėti potvinį atoslaugį. Nu, kada kiek vaikšto tas, vis tiek čia nais Tasmanijos jūra. Jeigu taip tiesiai brėžtume oro liniją, pataikintume į Australiją. Tai dar pagal mėnulį klauso, kiek to vandens pakyla ir nusileidžia. Bet vis tiek, iš tiesų galima visą pakrantę taip ir lėkti nemažą dalį. Aišku, geriau, kad būtų keturi varomi. Bet tai čia ir visi važiuoja. Žodžiu, važiuot galima, bet čia stovyklauti negalima. Irgi tokia keista politika. Bet aš labiau čia norėčiau ne mašiną 9 mylių pravažiuoti,
bet su žirgu prajoti tos palei vandenyną, palei jūrą, žiauriai galės būti. Yra tekę Lietuvoj, taip palei Baltijos jūrą prajoti pakrantę, nes labai mažai vietų, kur galima su žirgu, kad leisti, na, būtų joti paplūdimiu, nes dažniausiai neleidžiama. Bet yra keletą, žinau, ir šunų, ir tuo pačiu žirgai ten gali prasijoti, ir šunis gali lakstyti. Nes dauguma Lietuvos paplūdimių tai tik žmonėm. O kaip čia politika, nežinau, iš tiesų su žirgais. Biški šiukšlį yra, bet nedaug. Sąlyginai. Gerai, matyti tokias apylinkės, eina savo. Taip žiūri tiesiai. Žaluma, jokių tvorų, jokių avių, nieko. Tiesiog dzūkiška samanėlė, pušys. Žiauriai gerai. Pasiūlau tokio vaizdo. Šviesu. O jau po pusė šešių. O čia va kiek iškirsta. Nieko nėra. Tai va taip turbūt procesas čia ir vyksta. Augina, pjauna, augina, pjauna. Čia va dar palaikys, paaugins ir čia išpjaus. Kita vieta vėl. Mačiau jauni sodinukai. Čia šiltesnė temperatūra laikosi, tai turbūt greičiau viskas ir auga. Apsimoka čionais užsimt medieną. O čia šviežesnė partija. Ant kiek svara šita šiaurinė dalis, kad va nuo vieno paplūdimio pavažiavau kiek čia? 20 minučių. Ir aš jau beveik salos viduryje. Dar koks geras pusvalandukas ir jau kitam paplūdimio pusė atsidurčiau. Jau ten tiksliai ramų į vandenyną. Tai aš lysiu link pagrindinio kelio kažkur. Iški bus ryšio daugiau. Išėsiu kur mėgot. Pasižiūrėjau čia už pusės kilometro pagrindinis kelias ir realiai jau nebebus kažkur lyst mėgot. Tai čia tokį lauką suradau. Ten kitas laukas, tai ten karvės, o šitas tušis visiškai. Tokia lengva kalvelė ir kakučių nėra, žodžiu, minų nėra. Statausi palapinė ir čia interneto yra. Tai tas irgi gerai. Jo, dabar jau 3G. Jo, kuklokai. Pravažiavo tik žmogus. Sustojo prie vartų. Tai supratau, kad čia sklypo savininkas. Iš to lauko priejau, sakau, važiuoju dviračiu, sakau, tiesiog nenorėjau stovyklauti visiškai ant kelio, tai čionais įvažiavau ir pasistačiau palapinę. Sako, kur rytoj važiuosi? Sakau, iki šiauriausio taško. A, sako, okei, tai gerai, sako, miegok, viskas okei. Sako, ramę naktą turėsi. Nu jo, sakau, nes šiaip pat šalia tas pirmas kelias už kelių šimtų metrų, tai ten jau triukšmo daugiau, čia tai ramu. Bet jo, blembački, 3G ir laikosi dabar pas mane, tai sunkiai viską krauna, neišeis dabar išsifiltruoti jūsų vardų. Bet rytoj kelyje, mačiau, bus degalinė ir tikrai bus geresnis internetas ant pagrindinio kelio. Tai rytoj tada išsifiltruosiu vardus ir supildysiu ant trispalvės jūs visus, bus galima pakabinti. Turbūt, kai pasieksiu šiauriausią tašką, bus beveik ir pasiekta 8000 km riba. Nes dabar yra 7, 9, 2, 6 ar kažkas tokio. Kad, nu, žodžiu, jo, rytoj kirsim ribą 8000 km. Ir ką, šiandien užsibaigėm 130 kelionės dieną. Uhu! Jo. 140 turbūt nepasieksiu. Nebus 10 dienų tikrai. Nu, nebent čia kažkoks škvalas užeitų, kad net min negalėčiau, turėčiau kažkur prisiglausti.
O, dozė. Augė. Turiu tuno, turiu ryžių. Uogienė, sultys. O, nasas. Kažkaip čia musyčių man priskrido. Gerai, kad nekando tiesiog. Priskrido. Ką, einu pavalgysiu. Ir tai gal anksčiau atsikelsiu ir jo, važiuosim iki ten, kur susiduria Tasmanijos jūra ir Ramusis vandenynas. Tai būtų gražu. Tikiuosi, nelis. Tikiuosi. Gerai, bičiuliai. Iki rytojaus. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time.